Šiandien keliausime į Afrikos šalį Tanzaniją. Galbūt nustepsite, bet iki šiol yra genčių, kurie gyveno urvuose. Leisimės kartu su jais į medžioklę, lankais ir strėlėmis. Grįžome netušiomis. Keliaudamas turėjau galimybę susipažinti su seniausia pasaulio gentimi Hadzabė. Jų liko labai nedaug, mažiau nei 1000. Jų kaimą pasiekiau motociklu. Pasiėmiau dovanų genties vyrams, kad būčiau draugiškiau priimtas. Mane pasitiko nedidelio ūgio žmonės, kurie buvo labai labai purvini, apsirengę babuino kailiais ir pasirodo jie gyvena oloje. Įkišau galvą pažiūrėti, kaip atrodo jų buveinė. Ant žemės mėtėsi keli akmenys ir buvo patiesti keli babuino kailiai, kurie atstodavo jų lovas. Tai buvo ankstus rytas. Vyrai ruošiasi medžioklę. Šios genties vyrai užsiema tik medžioklę. Jie neaugina nei daržovių, neturi jokių naminių gyvūnų. Tai, kas susimedžiojo, tą ir turi. Lėkdamas iš paskos supratau, kad jie turi labai gerą uoslę. Net jausdavo netoli esančių gyvūnų kvapą. Stebėdavo visus gyvūnų pėdsakus žemėje. Ir tarpusėje bendraudavo ne tik žodžiais, bet savo kalboje turėdavo labai daug panašių garsų į caksėjimą. Karts nuo karto vyrai sustodavo parūkyti, o rūkė visi, net šunys. Genties vadas, paėmęs pagaliuką, trindavo keletą minučių į lentelę, kuri pradėdavo smilkti, dėdavo ant viršaus žolelių, kad jos įsipliekstų, ir taip prikurdavo savo pipkelę. Po valandos jau turėjome kelis paukštelius, bet šitiek maisto nebūtų užtekę visam kaimui. Bėgome toliau ir neilgai trukus pastebėjom babuino pėdsakus, pradėjome jį sekti. Po trumpos kovos, kurio dalyvavo keli medžiotojai, 14 šunų, mes jau turėjome laimikį 2 babuinus. Vyrai nieko nelaukė, iš karto pradėjo skrosti gyvūnus ir valgyti žalią mėsą. Šios genties vyrai medžiotojai nuo mažų dienų. Jie yra labai greiti, nors mažo ūgio ir be galo taiklus. Pataikyti į paukštelį iš didelio atstumo jiems jokio problema. Grįžę į kaimą, pakabino laimykį ant medžio prieš saulę, kad išsidžiovintų mėsą, o patys atsisėdo prie įėjimo į urvą ir užsirūkė. Apie tai, kad reiktų nusiprausti krūvinus kūnus po medžioklės, jie net negalvoja. Aš manau, kad jie niekada nesimaudo. Ne taip toli nuo Hadzabė genties žemių gyvena kita egzotiška gentis – Masajai. Jų kaimai įsikūrė šalia nuostabaus ugnikalnio, kuris Masajų kalba reiškia Dievo kalnus. Užėjus sausrai, vietiniai gyventojai keliauja link kalno melsti lietaus. Jei moteris negali susilaukti vaiko, kaimo senoliai palydi ją ir prašo kartu dievų palikuonių. Masajai nėra medžiotojai. Jie užsiima žemdirbystę, augina gyvulius. Genties moteris išsiskiria labai gražiais papuošalais. Puošia kaklą, nešioja didelius auskarus, ant galvos mėgsta nešioti kepurės. Bekeliaudamas po kaimus, labai nustebu pamatęs bažnytėlę. Tai buvo pats aukščiausias pastatas visame kaime. Bažnytėlė buvo pastatyta iš medžio šakų su skardiniu stogu. Tai labai neįprastas dalykas, nes vietiniai gyventojai skardos statybose nenaudoja. Vietiniai gyvena labai kukliai, molinėse trobelėse. Laukinių gyvūnų mylėtojams Tanzanija puikus kraštas pažinčiai su jais. Šalyje daug nacionalinių parkų, kuriuose galima pamatyti ir pačius didžiausius žemės gyvūnus. Drambliai, žirafos, begemotai. Jų išties labai daug ir įvairių. Kelionę galima derinti ir su poilsiu prie jūros. Tam puikiausiai tiktų Zanzibaro sala. Balto smėlio paplūdimiai, žydra jūra. Saloje pamatysite ne tik didelės plantacijas įvairiausių prieskonių, tokių kaip vanilė, cinamonas, bet galima išvysti ir labai retą beždžionėlių rūšį, kuri gyvena tik šioje saloje. Jei mėgstate gamtą, mylite gyvūnus ir domitės egzotiškomis gentimis, Tanzanija – jūsų šalis.